dienos visiems. Taip pašlovinkim kartu. Viešpaties sukūręs dangų, žemė, jūra ir žvaigždės, tavo sostas aukštybėse, o Dieve garbinam tave. Dieve esantis aukščiau visų, tu šventas, šventas, didybę tavo skelbia visata, tu šventas, šventas. Anksto ryte atsikėlęs, džiaugsiuosi tavo šviesa, kurią man dovanojai šiandien, kuri man šviečia tamsoje. Dieve esantis aukščiau visų, tu šventas, šventas, didybę tavo skelbia visata, tu šventas, tu šventas, šventas, viešpats žemės ir dangaus, Dievui žemės ir dangaus. Aleliuja, giedam Dievui žemės ir dangaus, aleliuja, giedam Dievui žemės ir dangaus, aleliuja, giedam Dievui žemės ir dangaus. Jėzau šventas, tu šventas, šventas, didybę tavo skelbia visata, tu šventas, šventas, Dieve esantis aukščiau visų, tu šventas, šventas, didybę tavo skelbia visata, tu šventas, šventas. Vienintelis karalius, nes tu esi vienintelis vertas viešpatie. Esi vertas visko viešpatie. Kiekvieno iš mūsų širdies, kiekvieno iš mūsų gyvenimo esi vertas karalius. Dėl to mes tave šloviname. Dėl to mes tave giriam viešpatie. Dėl to mes tau dėkojame. Nes tu mus išgelbėtus vienintelis Dievas, vienintelis vertas. Halleluja.
visa garbė priklauso tau. Visa šlovė, visa garbė priklauso tau. Visa šlovė, visa šlovė, visa garbė priklauso tau. Jėzau. Visa šlovė, visa garbė priklauso tau, Jėzau. Čia ir aš slėnyje esu, tu vertas esi, tu vertas esi. Net jau drąsiau čia ir aš slėnyje esu, tu vertas esi, tu vertas esi. Net jau drąsiau čia ir aš slėnyje esu, tu vertas esi, tu vertas esi. Net jau drąsiau čia ir aš slėnyje esu, tu vertas esi, tu vertas esi. Visa šlovė, visa garbė priklauso tau, Jėzau. Visa šlovė, visa garbė priklauso tau, Jėzau. Visa šlovė, visa garbė priklauso tau, Jėzau. Visa šlovė, visa garbė priklauso tau. Dieve, dėkojam tau už šitą laiką, kai galime susirinkti drauge Viešpatie ir tiesiog dėkojam tau už mūsų brolį Kristuje Matthew, kad jisai sutiko būti drauge su mumis ir palaimink šitą laiką, kalbėk į mūsų širdis, kalbėk į mūsų gyvenimus Viešpatie ir suteik mums išminties ir apreiškimo dvasią tavo pažinimui, apšviesk mūsų širdies akis, Dieve, kad mes pažintume, kokia yra tavo pašaukimo viltis ir kokia yra šlovės turtai šventuosios ir kokia yra beribė tavo jėgos didybė. Amen. Taigi, brangieji, sveiki visi pasijungė prie pirmojo mūsų Zoomo kartu su Matthew ir aš tiesiog neužgaišinu laiko ir Matthew, it's a word for you. Welcome.
thank you all for joining. Ačiū visiems, kad atėjot, prisijungėt. It's great to see everyone that I was able to see during the time that we all saw each other. Ir nuostabu pamatyti visus, su kuriais matėmės, kai buvau čia Lietuvoje. I'm hoping to be able to come this summer, but we will see how travel works. Tikiuosi, kad pavyks atvykti ir šią vasarą, bet aišku, viskas priklausys nuo galimybių leidimų. But hopefully, if not this summer, eventually in the future, we will all be able to see each other. Bet jeigu ir ne šią vasarą, tai kažkada ateityje vis tiek mes pasimatysim. So, when Tadas first came to me with the idea of doing this, Tai kai Tadas pirmą kartą manęs užklausė apie tokį seminarą, I thought this idea was a great idea considering we're in the middle of a crisis. aš pagalvojau, kad tai labai gera idėja, mąstant apie tai, kad esam tokiam kriziniam laikotarpiu. In Kansas City, Kanzase I am part of a group that studies the end times. aš priklausau tokiai grupeliai, kuri studijuoja paskutinius laikus. And we have some older people and we have some younger people. Ir toje grupelėje yra ir vyresnių, ir jaunesnių. And as we all know, the older people have been through things. Ir kaip visi žinom, vyresnioji karta perėjo tam tikrus išbandymus. Some of us older people have seen some wars. Ir kai kurie vyresni žmonės matė ir labai sunkių laikų. Some of us younger people have not. Kai ko mes jaunesni žmonės, jaunesnė karta nesam matę. And so we ask different questions. Ir todėl mes užduodam skirtingus klausimus. So some of the younger people are asking, why is this virus here? Tai kai kurie jaunesni žmonės klausia, kodėl dabar mes turim šitą virusą. And they're asking did God send the virus or what is happening? Ir jie klausia, ar Dievas siuntė šį virusą ir kas vyksta. And there's two parts to this group that I'm a part of. Ir yra tokios dvi dalis šitoje grupėje, kurioje esu. I'm part of the leadership team. Aš esu lyderių komandos narys. So I'm part of both parts. Aš iš tikrųjų esu dalis abiejų komandų. The normal part is just helping a lot of people to understand the end times better. Ta pagrindinė turbūt užduotis yra tiesiog padėti žmonėms suprasti geriau paskutinius laikus. The smaller part is trying to train leaders in helping other people understand the end time. Ir kita mano užduotis, būtent gal kitos grupės dalimi tų lyderių, tai apmokyti kitus, kad jie galėtų paaiškinti įvairius dalykus susijusius su paskutiniais laikais. And because we're trying to train leaders, we're also trying to train new young people into being leaders. So we have many young people in that part of it. Ir kadangi mes bandom apmokyti jaunus žmonės tapti lyderiais, dėl to mes turim toj lyderių komandoje daug jaunų žmonių. And this is all a subset of IHOP. Ir tai visa tai yra kaip pamatas, dalis pamato, kas yra IHOP. So worship is always on our minds. Ir šlovinimas visada yra mūsų mintise. And so that's part of the question that's being asked is, do we really worship a God who allows or even causes a virus like this? Ir už tai mes ir užduodam tokį klausimą, ar tikrai mes šlovinam tokį Dievą, kuris leistų tokiam virusui ateiti. And so some of the younger people are asking that question. Ir kai kurie jaunesni žmonės klausia šito klausimo. While the older people are saying, it's going to get worse. Vyresni žmonės kartoja, kad viskas tik blogės. The prophecies we're studying say that this is barely the beginning. Ir pranašystės, kurias mes studijuojam, kalba, kad tai tik tai pati pradžia. And then this brings a new question to us. Ir tai mums kelia naujų klausimų. What does it mean to worship God in that time? Ką reiškia šlovinti Dievą tokiu metu? When you hear about the stories of what it's like to be sick, Kai girdi pasakojimus apie tai, ką reiškia sirgti, it's not surprising that many would say, would God really allow this suffering? nekeista, kad dauguma tada klausia, ar Dievas tikrai gali leisti tokius kentėjimus. But in the end times, Bet laikų pabaigoje we don't get to ask if God is allowing or causing.
Mes negalim užduoti tokio klausimo, ar Dievas leidžia kažką, ar sukelia kažką. In Revelation, it's very clear that in the end times, God will be causing what is happening. Apreiškimo knygoje yra labai aiškiai parašyta, kad Dievas ir sukels tuos dalykus, kurie turi įvykti. This is why we need to facilitate a heart that will worship God even then. Todėl mes turim brandinti ir turėti tokią širdį, kur šlovinti Dievą net ir tokiu metu. We need a heart that will not be offended with God when we see these things. Mums reikia turėti širdį, kuri neįsižeis ant Dievo, kai pamatys visą tai vykstant. And we see that this is the type of person that has followed God throughout history. Ir mes matom, kad toksai žmogus seks Dievu per visą istoriją. The easiest example is Abraham. Tai pats aiškiausias pavyzdys būtų Abraomas. Because God gave him a promise. Dėl to, kad Dievas jam pažadėjo. And then God said, worship me by killing your son. Ir tada pasakė, pašlovink mane nužudydamas savo sūnų. And Abraham went up the mountain expecting to kill his son. Ir Abraomas iš tikrųjų lipo į tą kalną, norėdamas nužudyti savo sūnų. And it's interesting that his son was probably old enough to also know what was happening. Ir įdomu pastebėti, kad jo sūnus buvo pakankamai suaugęs, kad suprastų, kas vyksta. We see that Isaac asks. Matom, kad Izaokas klausia. And so we think, oh, maybe he doesn't know anything. Ir galvojam, gal jis nieko nesupranta. But we see that the boy is the one carrying the wood, not the father. Bet mes matom, kad berniukas ir neša tas malkas ugniai, ne tėvas. So the boy is old enough to be strong enough to carry enough wood to offer a sacrifice. Taigi berniukas yra pakankamai suaugęs ir stiprus, kad galėtų pakankamai medžio atnešti tai aukai. So if he didn't know what was happening, taigi jeigu jis nebūtų supratęs, kas vyksta, he definitely knew what was happening when Abraham started putting him on the altar. Jis jau tada tikrai suprato, kas vyksta, kai Abraomas pradėjo jį rišti ant altoriaus. And Isaac was the one carrying the wood. Ir Izaokas nešė malkas. He's the stronger one physically. Jis fiziškai buvo stipresnis. If he wanted to resist Abraham, he physically could have. Jeigu jis būtų norėjęs pasipriešinti Abraomui, jisai fiziškai būtų galėjęs tai padaryti. But instead, he decided to agree with Abraham. Bet vietoj to jis visgi pasirinko sutikti su Abraomu. So we see that both Abraham and Isaac worshipped God in that moment. Taigi mes pamatom, kad tiek Abraomas, tiek Izaokas pašlovina Dievą tą akimirką. This is the example that we are able to see easily in the Bible. Taigi tai yra pavyzdys, kurį mes galim lengvai įžiūrėti Biblijoje. But then we also have examples like Joseph and Daniel. Taip pat turim pavyzdžius tokius kaip Juozapo ir Danieliaus. We have Joseph who makes a very strange comment to his master's wife. Ir mes turim Juozapą, kuris tokią labai įdomią pastabą išsako savo šeimininko žmonai. When the wife comes to him and says, I want to sleep with you, Kai žmona to šeimininko ateina ir pasako, aš noriu sugulti su tavim, Joseph does not say to her, no, I will be killed by your husband. Juozapas jai nesako, ne, mane juk užmuš tavo vyras. He does not say to her, no, I'm a slave and that's not right for me to do. Jisai nesako, aš juk vergas ir tai nepridera. He looks at her and says, that is wrong in front of God. Jisai pasižiūrė ją ir pasako, tai nedora prieš Dievą. For that reason and that reason alone, I will not do this. Ir vien tik dėl šitos priežasties aš to nedarysiu. And this is because he had that heart of worship even in slavery. Ir tai yra dėl to, kad jis turėjo šlovintojo širdį net būdamas vergu. Jacob's family was the family of God. Jokūbo šeima buvo Dievo šeima. Jacob's family sold Joseph into slavery. Jokūbo šeima pardavė Juozapą į vergiją. And still he decides, I will worship God instead of what I want or what the people around me say is good. Ir vis tiek jisai nusprendė, kad šlovins Dievą, nepaisant visų aplinkybių ir nepaisant to, ką kiti žmonės sako, kas yra teisinga. And this is seen even stronger with Daniel. Ir dar vienas ryškesnis net pavyzdys su Danieliumi. We see this in how Daniel insists on honoring God instead of the world around him. Matom, kaip Danielius primiktinai nori pagarbinti Dievą, nepaisant to pasaulio, kuris jį supa.
and Daniel hid away to pray for 3 hours a day, or 3 times a day. Ir Danielius pasitraukdavo melstis 3 kart dienoje. He went to his room, but he left the window open. Jis eidavo į savo kambarį, bet palikdavo langą atvirą. So the other rulers in the area knew what he was doing. Taigi kiti valdovai toje vietoje žinojo, ką jisai daro. And he was diligent with this. Ir jisai buvo ištikimas tame. Joseph and Daniel are interesting examples for us. Juozapas ir Danielius yra mums labai geri pavyzdžiai, Because Joseph mirrors Christ very well. nes Juozapas atspindi Kristų labai gerai. Joseph was rejected by his family Juozapas buvo atmestas savo šeimos, because he had prophecies that he would be the leader. nes jam buvo pranašauta, kad jis taps lyderiu. Then he lived as a slave, Tada jis gyveno kaip vergas, but eventually became the leader bet galiausiai tapo lyderiu. over his family. Savo šeimos galva netgi. And he saved all of his family. Ir galiausiai išgelbsti visą savo šeimą. We see this exact same thing with Jesus. Matom lygiai tą patį su Jėzumi. But with Daniel, Bet Danieliaus gyvenime we don't see any parallels with Jesus with Daniel. nelabai matosi paralelių su Jėzaus gyvenimu. But where is Daniel? Bet kur yra Danielius? The people of God get defeated by Babylon. Dievo žmonės yra nugalėti babiloniečių And Daniel is led in captivity into Babylon. ir Danielius yra išvedamas į nelaisvę. And he į Babiloną. continually lives in the midst of Babylon. Ir jisai gyvena babiloniečių tarpe. Then we see in the book of Revelation Tada mes matom Apreiškimo knygoje, that the world is Babylon. kad pasaulis tai yra Babilonas. So we see that the church lives in the midst of Babylon. Taigi matom, kad bažnyčia gyvena Babilone. And we see from many perspectives, it looks like the world is beating the church. Ir iš daugelio perspektyvų atrodo, kad pasaulis lyg ir nugali bažnyčią. Jesus even prophesied about this. Ir Jėzus netgi apie tai pranašavo. He gave 2 parables. Jisai pasakė 2 palyginimus apie tai. The first parable Pirmasis was with fish. buvo su žuvimis. When the fish would be drawn in from the water, Kai žuvis yra ištraukiamos iš vandens, and they'd be separated, the good fish from the bad fish. Bus jos atskirtos, geros į vieną pusę, blogos į kitą. And then another one is with the wheat and the tares. Ir kitas palyginimas yra su kviečiais ir raugiam. That the good wheat and the bad weeds would grow up together and only be separated at the very end. Kad ir kviečiai, ir raugės auga kartu ir tik tai pačiam gale bus išrautos tos This is a blogos promise from Jesus. žolės. Tai yra pažadas iš Jėzaus. In your church, Jūsų bažnyčioje there will be non-Christians. bus nekrikščionių. In your church, there will be people who think they are Christians, but actually not. Jūsų bažnyčioje bus žmonių, kurie mano, kad yra krikščionys, bet iš tiesų tokie nėra. Jesus promised you this would happen. Jėzus pažadėjo, kad taip įvyks. So your goal is to help them be Christians. Taigi jūsų tikslas yra padėti jiem būti krikščionimis. But if many of them are not living well, that is not your problem. Bet jeigu dauguma iš jų nesirenka tinkamo gyvenimo būdo, tai nėra jūsų problema. That is Christ's prophecy would happen. Tai yra tiesiog vykstanti mūsų akise Jėzaus pranašystė. So we can look to Daniel Taigi mes galim žvelgti į Danielių as an example of how we should live ourselves. kaip į pavyzdį, kokį gyvenimą mes patys turėtume gyventi. And we saw that 3 things were very important to him. Ir mes matom, kad 3 dalykai jam be galo svarbus. The first thing was community. Pirmasis tai yra bendruomenė. He kept 3 close friends with him, and they did everything in the Lord together. Jisai su savimi turėjo 3 artimus draugus ir jie viską veikia drauge viešpatyje. So at your church, Taigi jūsų bažnyčioje not everyone is Christian, ne kiekvienas yra krikščionis, but find the ones that are bet atraskit tuos, kurie tokie yra. and pursue the Lord together. Ir kartu ieškokit viešpatės.
The second thing, Antras, Daniel and his friends decided to control their stomachs. antras svarbus dalykas tai, kad Danielius ir jo draugai nusprendė sukontroliuoti savo valgymo įpročius. This is probably because he saw the failure of Israel in the wilderness. Tai greičiausiai dėl to, kad jisai matė, kaip izraelitam nepasisekė, kaip jie tiesiog susimovė dykumoje. Israel continued to tempt and anger God because their stomachs were missing the food from Egypt. Jie vis nenustojo Dievo visai bandyti ir pykdyti dėl to, kad jų skrandžiai jam kalbėjo, kad jie pasiilgo vienokio ar kitokio maisto. So Daniel and his friends decided, we will control our stomachs instead of let our stomachs control us. Todėl Danielius su draugais nusprendė, kad geriau jau jie sukontroliuos save, vietoj to, kad jų pilvas kontroliuotų juos. So obviously fasting is good, Taigi akivaizdu, kad pasninkavimas yra gerai, but we see that later in life, Daniel did start drinking wine again. bet matom, kad vėliau gyvenime Danielius visgi pradeda gerti vyną And he also started eating good food again. ir vėl pradeda valgyti gerą maistą. So we know we shouldn't fast all the time, Taigi žinom, kad neprivalom pasninkauti visą laiką, but we see it's a good and useful practice to keep our hearts right before God. bet matom, kad tai yra naudinga praktika, jeigu norim išlaikyti savo širdis tinkamoje pozicijoje prieš Dievą. But we also see that Daniel fasted with a group of people instead of only by himself. Taip pat matom, kad Danielius pasninkauja su grupelė žmonių, vietoj to, kad tai darytų vienas. They pursued the Lord together in their fast. Ir jie ieško viešpaties drauge tame pasninke. And the third thing with Daniel Ir trečias dalykas, ką Danielius darė, was his continual devotion to see God as the source. buvo jo nuolatinis ieškojimas ir troškimas pamatyti Dievą kaip šaltinį. When the king praised him, he said, I did not interpret your dream. God gave me the interpretation of your dream. Kai karalius jį pagyrė, pašlovino, galima sakyti, jisai sako, ne aš išaiškinau tavo sapną, tai Dievas man davė išaiškinimą. And this is similar to what Joseph said. Ir tai labai primena tai, ką pasakė ir Juozapas. So we see that parallel, Taigi matom šitą paralelę, but there's still these differences. bet vis tiek yra ir skirtumų. And that is because the bride of Christ is supposed to look like Christ. Ir kadangi Kristaus nuotaka turi atrodyti taip kaip Kristus, The bride of Christ is transformed from image to image to be more and more like Jesus. Kristaus nuotaka ir yra perkeičiama iš šlovės į šlovę, kad būtų panašesnė į Kristų. But she will never be identical to him. Bet jinai niekada nebus visiškai vienoda, kaip ir jis. So looking back to Daniel, Taigi, jeigu grįžtam prie Danieliaus, this explains why he spent time with God alone every day. tai mums paaiškina, kodėl jisai praleisdavo laiką su Dievu vienumoje kiekvieną dieną. He understood that nothing came from him. Jisai suprato, kad niekas neteina iš jo paties. So he understood he needed that time alone with God to receive from God. Jisai suprato, kad jam reikia to laiko vienumoje su Dievu, kad jisai galėtų pasisemti iš jo. And we see this again with Jesus, Ir mes vėl matom tai atsikartojant Jėzaus gyvenime, which is a funny idea. kas yra labai linksma mintis. God needed to spend time alone with God. Dievui reikėjo leisti laiką su Dievu. It's a weird idea, Truputėlį keistoka, but we are supposed to follow the image of Jesus. bet mes turėtume sekti Jėzaus pavyzdžiu. So again, we learn from Daniel and we learn from Jesus that we are to take that time and spend that time worshiping God. Tai mes matom tiek Danieliaus, tiek Jėzaus gyvenime, kad turim atskirti kažkokią laiko dalį ir tame laike šlovinti Dievą. One problem with worship Viena problema, kuri iškyla šlovinime. is we think about it too human. Mes galvojam, kad tai skirta žmonėms. Many of us, Dauguma, us being humans or just the people here, mes tiesiog žmonės, kurie esam čia, many humans think that worship is just when you give praise to something. tiesiog mastom, kad šlovinimas tai yra, kai apie kažką labai gerai kalbė, pagarbinė. Like when you say to someone, oh, you're so good at that. Arba tiesiog žmogui pasakai, o, tu
tu toks geras tame ar aname, taip gerai tau tai sekas. We think that's basically worship. Galvojam, kad tai iš esmės yra šlovinimas. And that sounds really weird, Ir tai labai keistai skamba. because why would God worship God? Kodėl Dievui reiktų šlovinti Dievą? But we see in Hebrews Bet matom laiške Hebrajams, that Jesus will lead us in worshiping the Father. kad Jėzus ves mus Tėvo šlovinime. And we see in the book of Revelation Ir mes matome apreiškime, that many things are continually worshiping the Father. kad daugelis dalykų ar esybių vis šlovina Dievą. So we start to wonder, maybe the Father is a narcissist. Tad pradedam galvoti, galbūt Tėvas yra narcizas, Or maybe the Father is self-conscious, so he needs to be affirmed a lot. arba galbūt jisai nelabai saugiai jaučiasi ir reikia jį nuolat kažkaip užtikrinti, palaikyti. That's what happens when we misunderstand worship. Taip įvyksta, kai mes neteisingai suprantam, kas yra šlovinimas. True worship is a response. Tikras šlovinimas tai yra atsakas. It's like when you see a beautiful thing, Tai yra, kai tu pamatai kažką gražaus and in that moment you're just stunned. ir tą akimirką tu priblokštas. And then finally you find words to say about that thing. Ir pagaliau tu atrandi žodžius, kuriais gali apibūdinti tą dalyką. That's more like worship. Tai labiau primena šlovinimą. So Jesus spent time alone with the Father. Taigi Jėzus praleido laiką vienumoje su Tėvu. And in that time, he was looking at the Father. Ir tuo metu jisai žvelgia į Tėvą And in response to what he saw, he Ir moved, kaip he atsakas- spoke, he sang. kaip atsakas į tai, ką jis pamatė ar matydavo, jisai kalbėjo ir giedodavo. So for us, Taigi we can look to Christ. mum pakanka žvelgti į Kristų. I don't know about you, I haven't seen the Father yet. Nežinau kaip jūs, bet aš dar nemačiau Tėvo. I'm looking forward to it. Aš laukiu tos dienos. I have not seen the risen Christ yet. Dar nemačiau prisikėlusio Kristaus. I am also looking forward to that. Taip pat laukiu tos dienos. But I know a lot about him, Bet aš daug žinau apie jį. and it amazes me. Ir mane tiesiog stebina. And when I think about it, Ir kai pagalvoju apie tai, it moves me to rejoice in who he is. mane tai skatina džiaugtis dėl to, kas jisai yra. And that's what's fun with worship songs. Ir tai yra labai nuostabus dalykas šlovinimo giesmėse. If you are already feeling that response, Jeigu tu jau jauti tą atsaką kylantį iš savo gelmių, then a worship song helps you to articulate what you feel. tada šlovinimo giesmė tiesiog padeda tau išreikšti žodžiais, ką tu jauti. But what if you're not feeling the response? Bet ką, jeigu tu nejauti jokio atsako? Then the worship song reminds you about what you are responding to. Tada šlovinimo giesmė tau primena, į ką tu atsakai. The worship song helps bring you into that place of experiencing that rejoicing. Ir šlovinimo giesmė padeda tau sugrįžti į tą džiaugsmo vietą, kur tu vėl gali patirti tą susižavėjimą. So this is why Jesus will lead us forever in worshiping and singing to the Father. Todėl Jėzus mus per amžius ves šlovinant ir garbinant Tėvą. Jesus will always see more of the Father than we do. Jėzus visada matys daugiau Tėvo negu kad mes. And so he will always be moved with more response than we are. Todėl jisai visą laiką turės tą dar stipresnį atsaką, negu kad mes pajėgtume. But he also wants to bring us into that response because it's a wonderful, joyful place to be. Bet jisai taip pat nori, kad ir mes paragautume, ką reiškia būti tokiam dėkingam Tėvui. God created all things so that more people and things, even animals, could experience that rejoicing in him. Dievas sukūrė visus gyvūnus ir žmonės, tam, kad visi mes galėtume patirti, ką reiškia džiaugtis Dieve. So when we talk about a heart of worship, Tai kai kalbam apie šlovintojo širdį, a heart of worship is a heart that is continually connected to that rejoicing and that knowing of the Father.
Šlovinanti širdis nuolat džiūgauja ir pažįsta tėvą. We see this in Peter, Matom laiške Petrui, that Peter speaks about different levels of spiritual maturity. arba Petro laiške, kad Petras kalba apie skirtingus brandumo lygmenis. And the highest level, the only thing Peter says is, you know the Father. Ir pats aukščiausias lygmuo tai yra, kai tu pažįsti tėvą. The words that he uses are, you know the one who is from the beginning. Ir žodžiai, kuriais jis tai išreiškia, sako, kad jūs pažįsta tą, kuris yra nuo pat pradžių. And he uses this terminology because Father is too small of a word. Ir jis naudoja tokią terminologiją dėl to, kad žodis tėvas yra tiesiog per mažas žodis. God is so much more than a father. Dievas yra daug daugiau nei tėvas. We like thinking about him as a father Mums patinka apie jį mąstyti kaip apie tėvą, because fathers are people that we can be close to. nes tėvai yra tokie žmonės, su kuriais mes galim jaustis artimi. The idea of a father is supposed to be a good thing. Ir ta pati idėja, tėvo idėja yra geras dalykas. So it's nice to apply that idea to God. Taigi smagu tą pačią idėją pritaikyti ir galvojant apie Dievą. But if we only think of him like this, we limit who he is. Bet jeigu mes apie jį mąstom tik tokioje šviesoje, mes tarsi apribojam jį. And this means we also limit our ability to worship him. Ir mes taip pat apribojam save, gebėjime jį pagarbinti. Because then we are only able to appreciate a very small part of who he is. Dėl to, kad tuomet mes galim džiaugtis ir pagarbinti jį tik tai už labai mažą jo esybės dalelytę. The more we see, the more we have to worship. Kuo daugiau mes regiam ir pamatom, tuo daugiau mes turim už ką iššlovinti. So in our pursuit of God, Taigi savo Dievo ieškojime we need to be in a community, mes turėtume būti bendruomenėje. because in community we help push each other forward. Arba turėti kažkokį tai draugų ratą, nes tuomet mes galim vienas kitą palaikyti. We need to control our appetites. Mes turim taip pat gebėti sukontroliuoti savo apetitą. The stomach is an easy place to start. Ir pilvas yra pati lengviausia vieta, nuo ko pradėti. The mind is much harder. Su protu yra daug sudėtingiau. There are many things that will distract and entertain us. Yra labai daug dalykų, kurie mus išblaškys ir atitrauks. So we need to control all of our appetites. Todėl mums reikia išmokti kontroliuoti visą savo apetitą, so that we can focus on God. tam, kad galėtume susikoncentruoti į Dievą. And that's the third point. Ir tai yra trečias aspektas. We take that time to spend time with God. Mes atskiriam kažkokį tai laiką, kurį galėtume leisti su Dievu. And then we share what we receive from him. Ir tada galim dalintis tuo, ką gaunam iš jo. This is that importance of community. Ir tame atsiskleidžia bendruomeniškumo svarba. Because if we find something wonderful, Nes jeigu mes atrandam kažką nuostabaus, we want to tell someone. mes norim kažkam apie tai papasakoti. We see this in John 4 Matom tai Jono 4 with the Samaritan woman at the well. su samarietė moterimi prie šulinio. It's a long discussion on whether or not she was a prostitute. Ir kyla tiesiog ilga diskusija apie tai, ar jinai buvo prostitutė ar ne. I don't think she was. Nemanau, kad jinai buvo tokia. And it really doesn't matter. Ir iš tiesų nelabai ir svarbu. What does matter Kas svarbu, is she had had 5 husbands. yra tai, kad jinai buvo turėjusi 5 vyrus. And all of them left her. Ir visi ją paliko. They are in a shame-based culture. O jie gyveno tokioj kaltės kultūroje. Prostitutes were probably treated better than she was. Ir prostitutės greičiausiai gerbė labiau negu ją. Because a prostitute's job is to be used. Nes prostitutės darbas ir yra būti naudojamai. This woman was simply rejected again and again and again. O šita moteris tiesiog skyrėsi su vyrais vėl ir vėl ir vėl. So the community would have seen her as worthless and nothing to be wanted.
Taigi jos artimiausių žmonių bendruomenė matė tiesiog ją kaip bevertę ir nieko nenorėjo bendro su ja turėti. That's probably why she came to get water in the middle of the day. Ir greičiausiai dėl to jinai eidavo semtis vandens vidurdienį. You don't get water in the middle of the day. Jūs neitumėt semtis vandens vidurdienį. You get water in the early morning or the late evening when it is cooler. Jūs greičiausiai eitumėt ryte arba vakare, kai yra šiek tiek vėsiau. So she is intentionally avoiding human contact. Taigi jinai specialiai vengia žmogiško kontakto. And I am sure she was very disappointed when she saw a man sitting there. Ir aš esu įsitikinęs, kad jinai buvo labai nusivylus pamačiusi vyrą sėdintį prie šulinio. But then as she got closer, she got happy because she saw that he was a Jew. Bet kai jinai prisartino arčiau, jinai pamatė, kad jisai žydas ir visai nudžiugo. Because Jews did not talk with Samaritans. Nes žydai nekalbėjo su samariečiais. So she thought, good, at least he won't speak with me. Tai pagalvojo, bent jau jisai nekalbins manęs. And then he spoke to her. Ir tada jis ją pakalbino. And I'm sure she was shocked and offended all at the same time. Ir esu įsitikinęs, kad jinai buvo ir šokiruota, ir šiek tiek įžeista. But after speaking with her, Bet pakalbėjęs su ją, throughout that conversation, she realizes that he is much more than a prophet. kai jinai pakalbėjo su juo per tą pokalbį, jinai suprato, kad jis daug daugiau nei pranašas. And through that conversation, he displays that she is valuable. Ir to pokalbio eigoje jisai atskleidžia, kad jinai yra brangi. From those two revelations, Iš tų dviejų apreiškimų she is rejoicing. Jinai gali džiūgauti. She is now worshiping. Jinai dabar šlovina. She runs first thing into town. Ir jinai iš karto bėga į savo apylinkę. All these people that she was avoiding 5 minutes ago, Ir visi tie žmonės, kurių jinai vengė prieš 5 minutes, she is now running to them to tell them about this man. dabar mato ją bėgant link jų ir jinai nori papasakoti jam apie šitą žmogų sutiktą. That is worship. Tai yra šlovinimas. And it's helpful to have a group of people who want to hear what you have to say when you're doing that. Ir iš tikrųjų yra naudinga turėti grupelę žmonių, kurie nori išgirsti, ką tu turi pasakyti. So she gives us 2 examples. Taigi jinai mums parodo 2 pavyzdžius. She gives us many examples, Jinai iš tikrųjų daug pavyzdžių parodo. but we'll focus on 2. Bet susikoncentruosim ties 2. Example number 1, Pirmasis, this is evangelism. tai yra evangelizacija. Evangelism is not telling people things that you know. Evangelizacija tai nėra pasakojimas žmonėm dalykų, kuriuos tu žinai. Evangelism is a form of worship. Evangelizacija tai yra šlovinimo forma. It's when you have an overflow inside of you that you go out and you share that joy with other people about God. Evangelizacija tai yra, kai tu turi tą perteklių savyje, tą srovę plūstančią iš savęs ir tu tiesiog negali tylėti ir pasakoji visiems apie Dievą. Evangelism without that joy is not proper evangelism. Evangelizacija be to džiaugsmo nėra tinkama evangelizacija. Now the second example Kitas pavyzdys, is this example of worship. tai yra šlovinimo pavyzdys. She has an immediate response. Jinai iš karto atsako. And so in the same way, when we encounter revelation, it truly brings about a response inside of us. Ir taip pat ir mes, kai patiriam kažkokį apreiškimą, gaunam apreiškimą iš Dievo, tai mumise iš karto iššaukia kažkokį atsaką. And this is part of the church's problem. Ir tai yra dalis bažnyčios problemos. We don't encounter revelation. Mes negaunam apreiškimų. We hear knowledge. Mes tiesiog girdim pažinimą arba žinias. We listen to words and ideas. Mes klausomės žodžių ir idėjų. And then we sing songs over melodies. Ir tada mes dainuojam žodžius ant kažkokių melodijų. And so the purpose of this group right now is for us to pursue stepping through the ideas and the melodies to grow a heart that rejoices in revelation.
Taigi šito mūsų susitikimo tikslas būtų kažkaip peržengti tą slenkstį vien žodžių giedojimo pagal kažkokias melodijas ir iš tikrųjų patirti, kas tai yra turėti tą tikrą atsaką į Dievą. And this is entirely necessary today. Ir tai yra būtina šiandien. In Isaiah, Izaijo pranašystėje there are many prophecies. yra labai daug pranašysčių. We have many prophecies about Jesus, Turim daug pranašysčių apie Jėzų and those are the ones we love to read. ir mums patinka skaityti būtent tas, But that's not many of them. bet tai nėra dauguma jų. There are 66 chapters in Isaiah, Izaijo knygoje yra 66 skyriai and there's something only like 8 or 12 directly talking about Jesus. ir tiesiog apie Jėzų kalba tik tai 8 ar 12 skyrių. So what's going on in the other 50 chapters? Taigi, kas vyksta kitose 50 skyrių? God is sad. Dievas yra nelaimingas. Sad. Sad. God is sad because his people are not worshiping him properly. Dievas nelaimingas, nes žmonės nešlovina jo tinkamai. God's heart is broken because his people are doing things he told them to do, but they don't care. Dievo širdis tiesiog kraujuoja dėl to, kad jisai pasakė žmonėms, ką jie turėtų daryti, bet jie to nedaro. God makes this stunning statement. Ir Dievas pasako tokius neįtikėtinus žodžius. God tells the people of Israel that he wishes that the temple were closed. Dievas kalba Izraelio žmonėms, kad jisai norėtų, kad šventykla būtų uždaryta. That is the dumbest thing they would have ever heard. Ir tai turbūt kvailiausias dalykas, kokį jie būtų galėję išgirsti. In their culture, Jų kultūroje gods loved to be worshipped. dievam patikdavo būti garbinamiem. Gods loved having temples. Dievam patikdavo turėti šventyklą savo. Gods got angry when you closed temples. Ir dievai užpykdavo, kai šventyklos būdavo uždaromos. At the time when God said this, Tuo metu, kai Dievas pasakė to žodžius, every Israelite kiekvienas izraelitas would look back at their history and be very confused. žvelgdavo atgal į savo istoriją ir jausdavos labai sutrikęs. Because they would think to themselves through their story, Nes jie kažkaip bando save suprasti, žvelgdami į istoriją. and they would say, well, God chose our father Abraham. Na, Dievas juk išsirinko mūsų tėvą Abraomą. God wanted Abraham to leave where he was because he wanted to be worshipped alone somewhere else. Ir Dievas norėjo, kad Abraomas išvyktų iš ten, kur jisai gyveno, nes norėjo taip, kad Abraomas šlovintų tik tai jį vieną ir kažkur tai kitur. God wanted a special temple, but there were too many temples where Abraham was, so Abraham had to leave. Dievas norėjo ypatingos šventyklos, bet ten, kur Abraomas gyveno, buvo per daug visokių šventyklų, todėl jis turėjo išvykti. So God brought Abraham here. Todėl Dievas atvedė Abraomą čia. But our God is a God of justice. Bet mūsų Dievas yra teisingas. So he couldn't start a temple yet Todėl jis negalėjo dar pradėti šventyklos, because there were already people here. nes ten jau buvo žmonių. So God had to send those people away. Todėl Dievas turėjo išsiųsti žmonės kažkur, But that would take 400 years. bet tai būtų užtrukę 400 metų. So our family went to Egypt. Todėl mūsų šeima iškeliavo į Egiptą. And after 400 years, Ir po 400 metų it's only then that Moses came and said, hey, it's time to build the temple. tik tada pasirodo Mozė ir sako, ei, laikas statyti šventyklą. So God did signs and wonders to bring us back here so that we could start a temple. Taigi Dievas darė stebuklus ir ženklus, kad atvestų mus čia, kur mes galėtume statyti šventyklą. So instantly, nearly like 1,000 years of history is all summarized around the temple existing and being open. Taigi mes matom, kaip beveik 1000 metų Izraelio tautos egzistavimo yra tiesiog sutraukti į būtent šitą vieną tašką. Tai yra šventyklos nebuvo, šventykla turėjo atsirasti ir galiausiai atsirado.
And that's what every Israelite would think. Ir taip mąstytų kiekvienas izraelitas. And then the prophet gets up and says, God wants you to close the temple. Ir tada atsistoja pranašas ir visiems pradeda kalbėti, Dievas nori, kad jūs uždarytumėt šventyklą. And everyone would say, but why? We have 1,000 years of history is why we have a temple. Bet visi klaustų, tai kodėl? Taigi mes turim jau 1000 metų savo istorijos, kaip mes norim tos šventyklos. And this sounds funny and distant for us. Ir tai mums galbūt skamba juokingai ir tolimai. But we often summarize 2,000 years of church history on Sunday morning. Bet mes labai dažnai taip sutrumpinam 2000 metų bažnyčios istorijos savo sekmadienio susirinkime. Jesus died and rose again for us to gather for about an hour every week in a building. Jėzus numirė ir prisikėlė, kad mes kiekvieną savaitę 1 valandai susirinktume kažkokiam pastate. And we see people wondering, well, how can we continue to gather on Sunday morning? Maybe we can do it over Zoom. Ir mes matom, kaip žmonės vis nori palaikyti tą tradiciją, kaipgi mums susirinkti sekmadienį rytais, galbūt galim tai daryti per Zoom. Because we're focused on the temple doors staying open. Dėl to, kad mes susikoncentravę į šventyklos durų atidarimą, kad jos ir liktų atidarytos. But in Isaiah, Bet Izaijo pranašystėje, God says he wants the doors closed. jisai kalba, kad nori, kad durys būtų uždarytos. God says he wants the doors closed because his people are not operating in justice and righteousness like they should. Dievas kalba, kad nori, kad durys būtų uždarytos, nes žmonės nesielgia teisingai ir teisė jo akivaizdoje. And through these prophecies, Ir per šitas pranašystės Daniel happened. Mes pamatom Danielių. Because of the prophecies in Isaiah, Daniel and his friends came together. Dėl tų pranašysčių sakytų Izaijo knygoje, Danielius su savo draugais atėjo. So we need to make sure that we are not like ancient Israel. Taigi, mums derėtų pagalvoti, permąstyti, ar mes nesam kaip senovės Izraelis. We need to make sure we are not focused on keeping the temple doors open. Ir mums reiktų pagalvoti, ar mes nesam susikoncentravę vien į tai, kad duris laikyti atviras. We need to make sure that, like Daniel, we are focused on being in a community that rejoices in God. Mums reikia įsitikinti, kad mes kaip ir Danielius norim būti bendruomenėje, kuri tiesiog nori šlovinti Dievą ir džiaugiasi tuo. And a key point of that community is that all of us would be pursuing more revelation from God. Ir svarbiausias tokios bendruomenės arba tokios žmonių grupės tikslas būtų supratimas, kad mes visi norim šlovinti Dievą. But looking back to Isaiah, Bet žvelgiant vėl į Izaijo pranašystę, God does not prophesy judgment without also prophesying victory. Dievas nekalba vien tik apie teismą, prieš tai neskeldamas ir apie pergalę. So we see prophecies of what happens after the end times. Taigi mes matom pranašystės ir kas vyksta po paskutinių laikų. We see prophecies on what happens when everyone is filled with a heart of worship. Ir mes matom pranašystės apie tai, kas vyksta, kai žmonės yra prisipildę šlovintojų dvasios. This is why singing is mentioned so many times throughout Isaiah. Ir būtent dėl šios priežasties dainavimas yra minimas daug kartų Izaijo knygoje. Because people who encounter the revelation of God rejoice through singing. Nes žmonės, kurie supranta Dievo apreiškimą, džiūgauja giedodami. Singing is intrinsic to who we are as humans. Giedojimas arba dainavimas tai yra įgimtas dalykas mums. We see this quite clearly with love songs. Ir mes tai matom labai aiškiai meilės dainose. Why do love songs exist? Kodėl egzistuoja meilės dainos? Why is it so much better to have someone sing you a song of how much they love you rather than just walk up and say, I love you, and then walk away? Kodėl yra daug geriau išgirsti, kaip kažkas tau sudainuoja meilės dainą, negu vien tik tai išgirsti kažką sakant, aš tave myliu ir tada nueina.
Singing is something that has been put into us by God because He rejoices in singing. Dainavimas yra mums įgimtas ir įdėtas Dievo dėl to, kad jisai pats džiaugiasi dainavimu. We've already talked about how we see this with Jesus, Mes jau kalbėjom, kaip mes matom tai Jėzaus gyvenime, but it's even true in the Psalms that the Father Himself sings. bet netgi ir psalmėse mes matom, kad pats Tėvas dainuoja, Because God sings songs of deliverance over us. nes pats Dievas virš mūsų gieda išgelbėjimo giesmes. So worship is in no way limited to singing. Taigi šlovinimas jokių būdų nėra apribojamas vien giedojimu, But singing is a wonderful expression of worship. bet giedojimas yra nuostabi šlovinimo išraiška. So at this point, I have a question for Tadas. Taigi dabar norėčiau užduoti klausimą Tadui. How much longer do we want to go for? Kiek laiko dar mes norim tęsti? How much you need? We have other weeks in the future. I'm feeling like this is a decent place to stop. Aš- I kind of want to ask questions as well. Jaučiu, kad dabar būtų gera proga užduoti klausimus. If anyone has questions specifically on what I've said so far, then I'd love to engage with those questions. Jeigu kažkas turit kažkokį klausimą susijusi būtent su tuo, ką šiandien pasakiau, tai tikrai norėčiau atsakyti. Mano pasiūlymas yra toks. Jeigu turite klausimus, tiesiog galite užrašyti į bendrą chatą. Mes jūs išversime. If you have questions, write them in the chat and we'll translate them. Matthew, you already have some questions by email. So would you like to answer those questions until people will write the questions? Sure. Jau yra užduotų klausimų, kuriuos anksčiau kažkas atsiuntė ir Matthew dabar atsakys į juos. So one of these questions is a fun, problematic question. Ir vienas iš tų klausimų yra toks gan problematiškas. The question is, can someone be on stage as part of the worship team who is not born again yet? Tai klausimas skamba taip, ar gali šlovinimo komandai ant scenos būti žmogus, kuris dar nėra išgelbėtas? I'm going to answer the question two ways. Aš atsakysiu šitą klausimą dviem atsakymais. Answer number one is a grammatical answer. Pirmasis atsakymas tai būtų tiesiog pasiremiant gramatiką. This question has been translated to me, Šitas klausimas man buvo išverstas, so I do not know if the asker used the word can or not. taigi nežinau, ar klausėjas užrašė žodį gali, galėti. But can is an ability question. Galėti, šitas žodis reiškia mūsų gebėjimą. And I would argue, yes, they can be on stage. Tai gramatiškai vien atsakant, aš sakyčiau, taip, jie gali būti scenoje. I think it's a wonderful way to bring an unbeliever into the church. Manau, kad tai nuostabus būdas įtraukti naujatikį arba netikinti žmogų į bažnyčią. And I think essentially it's a wonderful evangelism tool. Ir tai nuostabus evangelizacijos įrankis. Another point on that Ir dar galima pridėti, is what I said earlier about the wheat and the tares. tai yra iš to, ką aš kalbėjau apie kviečius ir raugės. It's possible you have people on your stage that are already not Christians and you don't know it. Labai galimas daiktas, kad jūsų scenoje ir stovi netikintis arba nekrikščionis, tik jūs nežinot. So I wouldn't worry about it that much. Todėl aš taip stipriai dėl to nesijaudinčiau. But then this brings us to my second answer. Bet tada mes einam ir prie kito atsakymo varianto. And for this answer, I will rephrase your question. Ir norėdamas atsakyti, aš perfrazuosiu jūsų klausimą. Your question might be better asked, is it wise to have someone on stage who is not a Christian? Jūsų klausimą būtų galima perfrazuoti į, ar yra išmintinga turėti netikinti žmogų šlovinime ant scenos. That's a much more nuanced question.
Tai yra klausimas turintis daug daugiau niuansų. And I think that depends on your congregation. Ir manau, kad tai priklauso nuo jūsų bendruomenės. I think Sunday morning should be focused on God. Manau, kad sekmadienio rytas turėtų būti paskirtas Dievui. If your congregation is immature Jeigu jūsų bendruomenė nebrandi and it distracts them from God to have that person on stage, they should not be on stage. ir juos blaško matant tokį žmogų ant scenos, tai toks žmogus neturėtų būti scenoje. Now, if some people are distracted, Jeigu tik kai kuriuos blaško, it could be good to talk with them. būtų visai įmanoma pasikalbėti su jais. This will give a good opportunity because people will come to you and say, hey, what do we do about this person? And you can then have a good, healthy theological conversation with them. Ir tai jums suteiks progą tiesiog turėti gerą teologinį pokalbį, nes jie norės pasišnekėti, ką mums daryti su šituo žmogum. If they are really of God, they will not be offended. Jeigu jie iš tikrųjų yra iš Dievo, jie nebus įžeisti, Because love covers a multitude of sins. nes meilė padengia daugybę nuodėmių. Love is patient. Meilė yra kantri. So I don't think Jesus would mind him being part of the worship team. Todėl nemanau, kad Jėzus tikrai prieštarautų, kad toks žmogus būtų šlovinimo komandoje. So if people come to you to talk about him, it gives you an opportunity to say that to them. Taigi, jeigu žmonės prieina prie jūsų pakalbėti apie tai, tai bus jums proga apie tai ir pakalbėti ir pasakyti tai. And if your congregation is very mature, Jeigu jūsų bendruomenė labai brandi and they all know and it doesn't bother them at all, ir jie visi tai žino ir jų tai visai nejaudina, then there's absolutely no problem. tada nėra jokios problemos. But to me, it comes down to the purpose of Sunday morning. Bet man vis dėlto norisi grįžti prie sekmadienio ryto tikslo. If him being on stage distracts too many people from God, then he shouldn't be on stage. Jeigu jo buvimas, tokio žmogaus buvimas scenoje per daug žmonių gali išblaškyti, tada jis neturėtų būti scenoje. But I would say that about anyone. Bet aš taip galėčiau pasakyti apie bet ką. If anyone's presence on the stage distracts too many people from the Father, from God, even if it's the pastor shouldn't be on stage. Jeigu kažkieno buvimas scenoje, netgi ir pastoriaus, žmonės tiesiog nukreipia į kažkokį kitą tikslą nuo Dievo, tai neturėtų toks žmogus būti scenoje. Although if it is the pastor should probably try to learn how to not be so distracting. Jeigu vis dėlto tai pastorius visus žmonės blaško, tai turėtų kažkaip išmokti nebūti toksai. So again, Taigi, so to repeat, point 1, can they? Yes. atsakant gramatiškai, ar jie gali? Taip. Point 2, is it wise? Not always, but sometimes. Ir antras atsakymo variantas, ar tai išmintinga? Ne visada, bet kartais. I don't see any questions in the chat. Nematau jokių klausimų pokalbėje. That means one of two things. Tai reiškia vieną arba du dalykus. I have explained everything perfectly. Aš viską tobulai išaiškinau. I have given pure revelation. Aš jums suteikiau tobulą apreiškimą. Or Arba some people don't quite understand what I said. kai kurie žmonės nesupranta, ką aš čia pasakojau. Or Thank you, the Lee, for the encouragement. translator failed as well. That's the third. I feel like if the translator failed, there would be more questions rather than less. Nu ja, jeigu vertėjai būtų labai nepavykę, tai gal būtų mažiau klausimų. So in light of there not being questions, Taigi, kadangi nėra daugiau klausimų, I want to address two questions at the same time from what was emailed to me. Noriu atsakyti į du klausimus, kurie man buvo išsiųsti į e-mailą. But I think that there is one. Matt? Yeah. There was a discussion that rock as a genre doesn't fit in worship. What would you say? It comes back to the purpose of Sunday morning. Ir vėl grįžtame prie sekmadienio ryto tikslo. If rock distracts too many people, then don't do it. Jeigu rokas per daug žmonių blaško, tai geriau to nedaryti.
But I think God is a very creative God, Bet manau, kad Dievas yra labai kūrybingas and it's a dumb idea to limit God's creativity. ir yra tiesiog kvaila apriboti Dievo kūrybiškumą. For example, Pavyzdžiui, metal. metalas. I think 80% of the church would say that metal cannot be worship. Manau, kad 80% bažnyčios pasakytų, kad metalas negali būti šlovinime. I disagree with them, Aš nesutinku su jais. but I wouldn't normally play metal on Sunday morning. Bet aišku, aš paprastai negročiau metalo stiliuje sekmadienio rytą. Maybe there's a small group of people that can worship on Sunday morning to metal music. Gal yra nedidelė žmonių grupelė, kurie visgi gali šlovinti naudodami metalo muziką sekmadienio rytą. If that group exists, then that group should totally do that on Sunday mornings, and that's awesome. Jeigu tokia žmonių grupė egzistuoja, tai jie ir turėtų tai daryti ir tai nuostabu. But that group is very rare if they exist at all. Bet tokia grupė žmonių greičiausiai būtų labai sunku tokią surasti, jeigu jie iš vis egzistuoja. The challenge with music Ir iššūkis muzikoje is not being distracted in two ways. nebūti išblaškytam dviem būdais. Distraction number one. Pirmasis toksai blaškantis dalykas, This is annoying. tai mane erzina. Distraction number two. This is wonderful. Antroji blaškymo priežastis gali būti tai nuostabu. Sometimes the music is so good and so fun that you forget about God and you're just enjoying the music. Kartais muzika gali pasidaryti tokia vežanti, tokia faina, kad tu tiesiog pamiršti Dievą. And I don't think that's the worst thing in the world, Nemanau, kad tai pats blogiausias dalykas pasaulyje, but it's not the purpose of Sunday morning. bet tai nėra sekmadienio ryto tikslas. So if your congregation can worship God to rock music, then it's great. Taigi, jeigu jūsų bendruomenės žmonės gali šlovinti Dievą pagal roko muziką, tai puiku. If your congregation can worship God to jazz, it's great. Jeigu jūsų bendruomenė gali šlovinti Dievą naudodami džiazą, tai irgi nuostabu. But if the music is distracting too many people, then the music should be changed. Bet jeigu muzika blaško didelį žmonių skaičių, tada reiktų kažkaip jau pagalvoti apie tai. We see an example of this in real life Ir mes matome to pavyzdį gyvenime at Matt Redman's church. Meto Redmondo bažnyčioje. We all know that song. We all love that song. Visi mes žinom tą giesmę, visi ją mylim. I'm coming back to a heart of worship. Right? We all know that song. Visi žinom tikiuosi. At his church, Jo they bažnyčioje loved worship on Sunday morning. jam labai patinka šlovinti sekmadienio rytą. They had a fun time. Jam labai smagu. And one morning, Ir vieną rytą the pastor got up pastorius atsistojo and he was standing on stage enjoying worship. ir jisai stovėjo scenoje, mėgavo šlovinimu. And suddenly he realized that most of the room wasn't worshiping. Ir staiga jisai suvokė, kad didžioji dalis žmonių nešlovino. He realized that most of the room was having fun singing. Jisai suvokė, kad didžioji dalis žmonių tiesiog mėgavosi dainavimu. And the band was having fun singing and playing music. Ir grupiai labai patiko giedoti tą dainą ir atlikti ją. So the next Sunday, Tai kitą sekmadienį the pastor got up on stage pastorius vėl atsistojo. and the PA system was gone. PA system, what is that? Audio system, speakers, Aha. everything. Kolonėlės. Kolonėlės neveikia. And everyone was a little confused, so they were interested to see what he would say. Ir visi buvo šiek tiek sutrikę ir galvojant, tai ką jis dabar pasakys. And he explained to everyone that he had realized that they weren't really worshiping anymore. Ir jis tiesiog paaiškino visiems, kad suprato, kad jie jau nebešlovino. And they were a healthy enough church that no one got angry and left when he said to them, no one was worshiping last Sunday, so this Sunday we're going to sing without any music. Ir jie buvo pakankamai brandus krikščionys ar brandi bendruomenė, kad niekas neįsižeidė, kai jisai pasakė, kad praeitą sekmadienį jūs nešlovina Dievo taip, kaip pridera, todėl šį sekmadienį mes šlovinsim be kolonėlių. And for a few months, they went on
with one person on stage just leading the room in a song a cappella. Ir kelis mėnesius iš eilės jie tiesiog šlovinimą darydavo su vienu žmogum ant scenos ir jisai vesdavo visus tiesiog a cappella giedoti. And eventually they brought everything back and they said it was that much better than when they had it before. Ir galiausiai jie jau sugrąžino visą komandą ir visi pritarė, kad dabar tai buvo daug geriau negu kad anksčiau. So that's really what we need to be focusing on when we're leading churches. Taigi į tai mums reiktų susikoncentruoti, kai mes vedam bažnyčią šlovinime, Not style. ne į stilių. So I see we have two questions. What is the first in order? Taip, mes Three turime questions. du klausimus, tai aš paskaitysiu Gabrielė lietuviškai, o tu išversk į anglų kalbą. Pirmas klausimas. Šlovinimas turi atspindėti Jėzaus charakterį, romus. Ar netiesa? Neįsivaizduoju Jėzaus rėkiančio, besikratančio ir panašiai. Worship should represent or reveal Jesus' character. Meek, humble. Yes, meek, humble. Isn't that true? I can't imagine Jesus screaming and, rolling around, You don't really understand Jewish culture then? Tada turbūt nelabai suvokėt, kokia yra žydų kultūra. I could try to find the video. Galėčiau pabandyti surasti video. Someone did a rendition of the Gospels. Kažkas pabandė įgyvendinti tokį projektą su Evangelijom. And it had a very animated Jesus. Ir tenais Jėzus buvo animuotas. And I think that's a lot closer to the Jesus that actually existed. Ir manau, kad ten, taip kaip Jėzus buvo pavaizduotas, taip jis buvo daug artimesnis negu daugeliu kitų projektų, kuriuose Jėzus vaizduojamas. We have to remember that paper and ink was very expensive when the gospel writers were writing. Turim prisiminti, kad popierius ir rašalas buvo labai brangus dalykai tuo metu, kai buvo rašomos Evangelijos. So they didn't include everything. Todėl Evangelijų rašytojai, kūrėjai, jie visko negalėjo įtraukti. So when Jesus comes over the Mount of Olives and he sees Jerusalem? Taigi, prisimena tą istoriją, kai Jėzus leidėsi nuo Alyvų kalno ir pamato minią. And he makes that statement about, oh Jerusalem, how I've wanted to gather you like a hen gathers her chicks. Ir pasako, o Jeruzalė, kaip aš norėjau jūs surinkti po savo sparnais, kaip višta surenka viščiukus. I argue that if you cannot imagine Jesus falling to his knees and like shouting that with his hands in the air, then you don't really understand Jesus. Ir man atrodo, kad jeigu jūs negalit įsivaizduoti Jėzus parkrentančio ant kelių, iškeliančio rankas ir tiesiog išrekiančio šito žodžius, tai jūs nelabai įsivaizduojat, koks Jėzus iš tikrųjų. We have examples in the Gospels that are actually there where Jesus shouts and where Jesus dances and when Jesus does all these things. Ir Evangelijose mes turim tokių vietų, kur Jėzus pavaizduotas rėkiantis, šaukiantis, šokantis, dainuojantis. It was very much so a part of his personality. Tai buvo jo asmenybės dalis. But thanks to post-Enlightenment thought, we think that the supreme, actually technically Greek thought, we think the supreme thing is being stoic, and that's not true. Bet dėka mūsų kultūros ir įvairių įtakų pasekmėje, Jėzus vaizduojamas toks stoiškas, turbūt mąstytojas. That's a very Greek human thought that forgets that God is a God of emotion who is portrayed in the Bible as having emotion, expressing emotion, and gave us emotion to be expressive. Ir tai yra labiau toks iš graikų mitologijos ar mąstymo atėjęs požiūris, vietoj to, kad pripažinti, kad Dievas yra pilnas emocijų ir jas reiškia. And some emotions cannot be said just gently. Ir kai kurias emocijas negalim labai švelniai išreikšti. Try to tell a woman in birth that she needs to be more calm. Pabandykit pasakyti gimdančiai moteriai, kad jai reikia šiek tiek nusiraminti. Or a father who just lost his daughter. Arba tėvui, kuris ką tik prarado savo dukrą. Those would be times to write a song where you scream.
Čia būtų tokios akimirkos, kai galima parašyti giesmę, kurioje jūs rėkiat. And that would be worship. Ir tai būtų šlovinimas. But again, maybe don't sing it on Sunday morning. Bet vėlgi, galbūt jūs nenorėsit to giedoti sekmadienio rytą. I hope that did justice to your question. Tikiuosi, kad tai šiek tiek atsakė į jūsų klausimą. Dalis, you're muted. Turime dar vieną klausimą, iš tikrųjų ten keletas yra, manau, jau atsakytų, kurie užrašyti. Tai dabar skaitau Vilmos klausimą, kokia nuomonė apie nelabai gerai grojančius ir giedančius? Kaip elgtis, jei nesi profesionalus muzikantas? Eiti ar neiti į priekinės linijas? What is your opinion about musicians who don't play or sing that well? How should you behave if you're not a professional? Should you go on stage or not? If it's a distraction to the room, no. If it's not a distraction, yes. I know that I've been distracted by people who can't sing, and I've been distracted by people who can't play. But I've also seen some people who their heart of worship is so overwhelming that I don't care. So that's very much so a basis by basis. The pastor needs to both basically be determining whether or not it's worth them being on stage, and if the cost evaluation is, are too many people distracted or not. Yes. Tai vėl grįžtam prie to paties, ar tai blaško bendruomenę, ar padeda jai. Aš esu matęs žmonių, kurie tikrai mane blaškė dėl savo dainavimo arba grojimo, bet esu matęs ir tokių, kurių širdis buvo tokia dėkinga ir kupina šlovinimo Dievui, nesvarbu, kaip jie tai atliko, kad tai tiesiog mane patys skatino šlovinti. Todėl greičiausiai turėtų pastorius nuspręsti, ar verta vis dėlto rizikuoti ar ne. Okay. Dar vienas klausimas. Kur Evangelijoje yra Jėzus šokantis? Where in the Gospels is Jesus portrayed dancing? I believe it's when, I think it's in Luke actually, when the 70 come back. Man atrodo, kad Luko Evangelijoje, kai grįžta 70, kurie buvo pasiųsti. He rejoices by spinning. Jisai džiūgauja sukdamasis. Let's see, I think it's Luke 10. Atrodo, kad Luko 10. Matthew, when you see that place, I can tell one place where Jesus was dancing. Perfect. Go for it. Va Karolina kaip tik dabar ir atsako, vestuvėse kažinė šoko, tai Kanos vestuvėse Jėzus tikrai šoko, nes žydų kultūroje vestuvėse yra šokama būtinai. Gali išversti, Gabrielė. Can I have a translation? Because that might be the one I'm thinking of. In Jewish culture, you know, everyone is dancing in weddings, so it's probably out of the question whether he was dancing there or not. That's a very good point. So for the sake of time, I will find that and share it next week. Taigi, taupant laiką, aš tai rasiu ir pasidalinsiu kitą kartą. Because there's also one in the Psalms, I believe. But yeah, so I'll find them and share them next week. Dar yra vieta psalmėse paminėta, tai aš visą tai surasiu ir kitą savaitę. Next question. Pasidalinsiu. Yeah. Klausimas, kaip suprasti, ar šlovinu viešpatį dvasioje, ar tiesiog tai sieliškai, nes jam patinka, kai šloviname dvasioje ir tiesoje. How do I know whether I'm worshiping God in spirit or simply soulishly, if that's a word, with my soul? Because he likes when we worship him in spirit and truth. So first off, I don't want to make a huge differentiation between the soul and the spirit. Tai pirmiausia, nenorėčiau labai stipriai atskirti dvasios ir sielos. I think there's a reason that the word of God is a sword that can cut between the sword and the spirit, or the soul and the spirit. Manau, kad yra priežastis, kodėl Dievo žodis gali prasiskverbti iki dvasios ir sielos atšakos. I'm somewhat convinced that those are two things that are not possible to be divided. Ir aš manau, kad šitų dviejų mūsų dalių neįmanoma atskirti. The Bible continually uses the word soul and the word spirit interchangeably.
Ir Biblijoje nuolat naudojami žodžiai siela ir dvasia kaip sinonimai. So I wouldn't worry about being distinct between the two. Taigi aš taip nesijaudinčiau dėl skirtumo tarp šitų terminų. Focus essentially on actually rejoicing God and removing distractions. Bet labiau aš nerimaučiau dėl to, kas gali išblaškyti bendruomenę nuo Dievo šlovinimo. As far as I'm concerned, if I'm not feeling emotions towards God while singing, then something is wrong. Ir iš savo patirties galiu pasakyti, kad jeigu aš nieko nejaučiu, visiškai nieko šlovinamas Dievą, tai žinau, kad kažkas negerai. Same with playing music. Taip pat ir atliekant muziką. But I fix that by talking with him about what might be the problem, not drawing back from him to try to fix it myself, because I'm an idiot and I can't fix anything myself. Bet aš visą tai bandau ištaisyti kalbėdamasi su Dievu apie tai, kas galėjo atsitikti, o ne bandydamas atsitraukti, sakyti palauk ir dabar aš to susitvarkysiu ir tada grįšiu pas tave, nes aš pats nieko negaliu. So I hope that answered your question. Tikiuosi, kad tai atsakė jūsų klausimą. Dar vienas klausimas. Ar per šlovinimą žmogus, kuris negali išeiti iš senų nuodėmių priklausomybių, šlovindamas gali gauti išgydymą ir išlaisvinimą? Can a person who cannot leave his old sins and addictions behind get healing through worship? Yes. Taip. I know many people who have done exactly that. So that's kind of simply yes. Tai tiesiog taip. Žinau žmonių daug, kurie tai patyrė. Yeah. I don't like, there's 20 minutes of dialogue that I could give on that, but I don't know if it would really benefit anyone. Ir galėčiau jums 20 minučių apie tai pakalbėti, bet nežinau, ar tikrai tai būtų naudinga. So if you really... Maybe you can do that in one of future sessions, just bring that emphasis. Okay, yeah, so if everyone's interested in that one, we could do that in a future session, or you could email Tadas, and then Tadas could let me know, and then I could just write it up in an email and shoot that to you. So like right now, if there's like 50 people here, so if, I don't know, 30 people are interested in that, then I'm down to talk about it in this. But if only 10 people are interested in that, then I could just shoot that as an email. Tai jeigu bent 30 žmonių atsirastų, kuriem įdomi šita tema, tai aš galėčiau dabar apie tai pašnekėti. Jeigu tik koks 10, tai aš geriau parašysiu jums į e-mailą ir Tadas galės visiems išsiųsti. Okay, dar vienas klausimas. Jūs minėjote, kad pats Dievas dainuoja. Ar tai jo džiaugsmo išraiška? You've mentioned that God himself sings. Is this how he expresses his joy? In the very context, it's in the Psalms. It's Psalm 32:7, where it's, you surround me with songs of deliverance. So Tai yra paminėta psalmėse, sorry. No worries. It's my fault because I'm thinking out loud. So I'm not confident that it can be displayed as something the Father does as an expression of joy. Nesu įsitikinęs, ar tėvas būtent taip elgiasi, kaip savo džiaugsmo išraiška. But it's very clearly something that Jesus does as an expression of joy. Bet labai aišku, kad Jėzus gieda, norėdamas išreikšti savo džiaugsmą. Which is very clear from especially Hebrews and the different psalm passages that Hebrews quotes from and attributes to Jesus. Ir tai yra visiškai aišku iš to, kas minima laiške Hebrajams, kas yra priskiriama būtent Jėzaus apibūdinimams. I believe that should be all the answer I have at the moment. I can look into it further. Manau, kad dabar tik tiek galėčiau pakomentuoti, bet vėliau galbūt ir daugiau informacijos, jeigu įdomu būtų. I think it's no more questions right now. So I think we can finish this session with a worship, or you would like to add something? Worship, the only thing to add is just that the chat is automatically saved.
So any questions that are put there will be automatically given to, I believe, Tadas, because he's the one who started this video. So we can compile all the questions that are asked and maybe in a few months do a whole session that's like just answering questions. And we could also like give the order of what questions we're doing. Like there's a lot of things we can do with the questions that are unanswered for anyone who's worried about, hey, my question wasn't answered and things like that. Ir jeigu kažkas jaunatės, kad jūsų klausimas nebuvo atsakytas, tai nebijokit, nes klausimus visus išsaugo ir galbūt kažkurioje sesijoje galėsim padaryti tiesiog klausimų atsakymų vakarą ir ten jūs galėsite išgirsti tos atsakymus. Arba galite tiesiog klausimus rašyti man elektroniniu paštu, jūs vis tiek, kai registravotės, gavote kvietimą, tai jums atėjo e-mailas, tai jūs galite atsiųsti savo klausimus ir mes juos išversime, kaip Matthew minėjo, padarysim vieną klausimų atsakymų sesiją. I also said that they can send me email because they fill a registration form and all of them, they have my email, so they can send email to me. Perfect. Okay, so pas mus yra Laura Ignatavičiūtė iš Vilniaus vynuogyno ir mes užbaigsime tada šitą sesiją malda ir šlovinimu. Ir tikrai esu labai dėkingas visiems, kurie pasijungėte. Kaip ir minėjau, atsiųsiu e-mailą su nuoroda pasižiūrėti šitą video. Ir kitą trečiadienį mes vėl susitinkame 7 valandą. Next Wednesday, the same time. Thank you, Matthew. Pleasure to be here. Let's worship. Šlovinkim. Šventas, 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 viešpats galybių Dievas, pilnas yra dangus ir žemė jo garbės. Tavo vardą girsiu, tavąjį veidą regėsiu, per visą savo gyvenimo dienas. Šventas, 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 viešpats galybių Dievas, pilnas yra dangus
Dėkojam Viešpatie, jog iš tiesų, Dieve, matysim Tavo gerumą, Dieve. Ir Dieve, mes prašom tiesiog daugiau, Dieve. Trokštam, Dieve, matyti, ragauti, kad Tu esi geras. Patirti Tave iš tiesų savo dienose, turėti tą laiką, Dieve, susitikti su Tavim. Išmokti lieti širdis Tau, Dieve. Kad mūsų šlovinimas Tau iš tiesų būtų atsakas, gyvas atsakas, Dieve, kad Viešpatie iš tikrųjų įvyktų tas pokalbis su Tavim, Dieve. Aš meldžiu, Dieve, tiesiog palaimink, Dieve, visas šitas susirinkimus, Dieve, kuriuos turėsim su Matthew, Dieve, laiminam ir džiaugiamės, Dieve, jog turim tokią galimybę. Dieve, atiduodam visą Tavo į rankas ir garbinam Tave, Viešpatie, šlovinam Tave, nes Tu esi geras. Ir Dieve, aš tikėjimu dar kartą išgiedosiu. Aš tikiu, kad matysim gerumą Jo gyvųjų šaly. Aš tikiu, kad matysim gerumą Jo gyvųjų šaly. Dėkojam Tau, Dieve. Jo meilė, ji kaip niekas kitas, kiekvieną rytą su manim. Jo meilė, ji kaip niekas kitas, kiekvieną vakarą su manim. Jo meilė mus išlaisvina. Jo meilė mus išlaisvina. Jo meilė mus išlaisvina. Jo meilė mus išlaisvina. Tai linkiu šį vakarą pasilikit Jo meilį. Ir tiesiog laiminu kiekvieną. Aliuja. Ačiū visiems, brangieji, kad dalyvavote. Buvo šitas vakaras palaimintas, pilnas Dievo ramybės ir susimatysime kitą trečiadienį. Tai laimina jūs visus viešpats. Iki.